jau manęs daug kas klausinėjo, ką jame į kelionę, ką ims į kelionę, kaip jį pasiruoši, tai laikas apie tai pašnekėti. Taip, pradėkim. Bet prieš pradžią turiu pasakyti, kad mano turistinė įranga, visa įranga susideda iš dviejų dalių. Tai turistinė įranga, apranga ir tada visi kiti dalykai, tai elektronika ir panašiai. Pradėkime nuo tos paprasčiausios turistinės įrangos ir aprangos ir dar daug kas klausinėja, tai jau keliausiu su baidare ar dviračiu, su kuom keliausiu, nors kiek pamenu, tai tikrai jau senai sakiau, kad sekantį kelionę bus dviračiu ir jau porą vlogelių grįžtumėt atgal mano kanale, taip pat jau būtumėt matę mano dviratuką. Tiesa, dar reikės nuvežti diską ir bus dviratis beveik užbaigtas, aišku, dar reikės bike fitą pasidaryti ir panašiai kitus dalykus, bet kelionė dviračiu. Todėl šnekam apie tai, ką aš imsiu ant dviračio. Na, kas matė Skandinavijos kelionę, patys matėt, kad man drubelių per daugiausiai nereikėjo, tai taip pat ir šitai kelionė nesirenku ypatingo rūbų kiekio, viskas labai simple. Tai vienas viršus, vienas striukė, termo rūbai, dar dėl viso pikto antra striukytė, bet nežinau ir imsiu. Viena maikė dviratinė, paskui dar bus trys papildomos maikės, kurių dar neturiu. Beveik jau viską susirinkau, bet dar šis beitas yra ateinantys dalykai. Kaklaskarė, pirštinaitės jau kai būna šaltisnis oras, plavkės, trumpikės, neperšlampamos kelnės, vaikščiojimo kelnės, dviračių kelnės, su jom dažnai būnu. Šortai dar vienu trūksta, trys apatiniai ir trys kojinių poros, keturios maždaug. Man tiek užtenka, nors čia irgi labai daugam žmonių diskutuotinas klausimas. Ir tos aprangėlės beveik mano tiek ir bus. Jo, tiek man užtenka. Per tiek, kiek laiko važinėjau visokiausiam klimato juostam, taip supratau, kad tiek užtenka. Bet dar įsimesiu ir pukinę striukytę, kuri susispaudžia didesnį nei kumštį. Tai toksai gal bus irgi pravartus dalykas. Tiek bus mano rūpų, aš tikiuosi susidirbti jas į vieną tašiuką mažą. O kas liečia pačias tašes, tai ant galo bus dviratuko, jei neklystu, čia nais po 35 litrus Ortliebo Classic. Jo, tai čia nais jau vieni paskutinių modelių. Žiūrėjau, kad būtų kuo didesnė talpa, tai bendroji sumoja 70 litrų turėsiu ant galo. Ir ant priekio po 15 litrų, jei neklystu. Truputį kitokią tekstūrą. Čia iki biškį kitoks modeliukas. Norėjau viską bendrą komplektą, bet nepavyko gauti. Kaip ir anksčiau minėjau, kad viskas yra beveik iššluota, kas susijęs su dviračiu, keliavimu, sportu ir panašiai. Batukai tie patys, tik tais reikės išsiskalbti ir gerai susimpregnuoti, kad atlaikytų visus vandenis, tai šitą dalykų pasirūpinsiu. Tašiukas ant vairo, vienas pagrindinių tašiukų mano kelionėse būna. Tai 7 litrų, gali atlaikyti iki 3 kg. Šį kartą biškį užsustresnis negu Skandinavijoje. Ant magneto, nu kas turi, tai turbūt žino ir pasakys, kad net netidarau vieną ranką. Geras daiktas. Šalmelis tas pats. Klasika, jau net pageltonavęs. Ir tiek tos įrangos, kas liečia turistavimo įrangą. Pasikeičiau kilimėlį. Tai bus termorestas, tas pats oranžinis. Tik tai jis dabar įpakavimas šustresnis, bet jisai ir toliau oranžinis viduj. Termoplus prolaitas, tai jisai nu blembački apie 3,5 centimetro storio įsipūtės gaunasi ir jo 3,8 centimetro sveria 605 gramų. Sakykime, čia kol kas geriausia, ką esu ištestavęs ir prabandęs. Ir jėgmaišiukas, šį kartą mažesnis, Husky, tas pats, kur keliavau čiliai, pukinis. Ir turėtų būti tokia komforto temperatūra minus 12. Tai neturėčiau susidaryti su jokiom problemom. Turbūt klausit, o tai kur palapinė, kokia palapinė? Palapinė bus ta pati Husky Flame'as Extreme 2. Nežinau, pamilau aš ją. Man jį patogi, man patinka, kaip jis susidėlioja, man patinka jos patvarumas. Tik tai jis nusipirksiu naują šią. Ta senoji, kur jau aš jau beveik pramiegojau 300 naktų, jinai ir liks tokia
mano tokiem smulkesniem pakeliavimam, bet dabar nusipirksiu tokią pačią naują, tai bus jau visiškai fresh. Tai tie, kas liečia turistinę įrangą, sakykime, jo, maždaug tiek, kas liečia aprangą ir tašes ir pragyvenimą. Dabar galim eiti prie skilties, kas toliau. Jo, taip ir nuo to ir pradėkim. Beveik čionais yra viskas, ko man reikės. Gal kažko dar ir nedadėjau, bet čia beveik visa mano įranga, papildomai dar dronas ir keletą laidų. Tai jeigu taip trumpai, nu ką, turbūt 2 arba 3 powerbankai, išorinė atmintis 4 terabaitai, kad turėčiau kur kelti visą savo nufilmuotą medžiagą, kas liečia kameras, turbūt jau bandysiu Sony ZV-1, kuris turi papildomą klijuojamą tokią lenzę ant viršaus ir gaunasi visai neblogas rezultatas. Tai realiai visa nauja kelionė bus filmuojama su Sony App'u. Turėsiu tam papildomai iš viso 4 baterijas, 2 krovimo blokeliai dėl viso pikto. Testuosim, bandysim. GoPro'škė turbūt imsiu 6, nors turiu pasiskolinęs ir 8, 9, bet kažkaip 6 manęs niekad nenuvylio, o filmavimo kokybė nelabai skiriasi. Gal įsidėsiu 8 atsargai, bet nesu tikras dėl to. Taip, paskui eina, nu žinoma, ir aptarnaujantis personalas, tai mano špikiai, zipai, sureguliuoti stipinus, visokios izoliacijos, prožektoriukai, laikikliai, setai, raktelių, mano mėlimiausios gertuvės. Šį kartą turėsiu ir Garmino Edge'ą, pliusą, mano bus navigacija kelionės metu, žinoma, padovanotas iš babos mergelės Marijos atvaizdėlis, tai šalia sveikatėlės mano viso pakuotės, akinukai nuo saulės, nieko platno, truputį lopų, virštukų, mano trikojus kamerai, tokie dalykai, nusipirkau quadlocką, manau, čia nais yra pats geriausias laikiklis telefonui ever. Tai va, šitą naudojau Skandinavijos kelionį, bet buvo ant 10 modelio, dabar turiu 12, tai teko pasikeisti. Užrašų knygutė, pasas, VD, šampuniukas, mano spina, mylimiausia. Kadangi turėsiu elektronikos, tai reikės ir pasikrauti nemažai ką, tai turėsiu 2 blokelius, atsarginiai stabdžiai, GoPro laikiklis ant galvos, manau tiek man ir užteks ir kamerytė šitą montuosis ant GoPro stiko. Taip pat kaip ir skandinavės kelionė, tai viskas bus po ranka, patogu ir greita. Pompikė aukšto slėgio, gali daug barų įpūsti, kas yra aktualu keliaujant dviračiu, nes visą laiką apie 6-7 barus pučiu į padangas, kad jos būtų kietos. 2 atsarginės kamerytės, nusinaitės vietoj tualetinio popieriaus, truputį 6 ar 5 karabiniukai gumo su kabliukais, biški garso dalykai, mikrofonai ir panašiai. Mano mylimiausias rankšluostukas, 4-5 baterijos GoPro'škės, kas man visiškai užtenka, dar atsarginį raktelį kokybiškesnį nusipirkau, tai patarnaus. Šį kartą vėl turėsiu Garminą Mininryčą, tai jūs galėsite sekti mano kelionės eigą. Toksai bus papildomas device'as, atsarginis telefonas, ką pasimokiau, kai kritau, nekritau, kai telefonas krito nuo ugnikalnio, likau be telefono, tai kažkaip nepagalvojau, čia keliaudamas pasimti atsarginį telefoną, tai šį kartą jau pasimsiu. Truputį ugnies, degtukai, žiebtuvėlis, klijai, labai patogi bunkutė, nes tu gali bet kur įdėti ją, spaustis ir klijai neįsitaškys, kas dažniausiai būna tašėse. Valgymo įrankiai, nu, peiliukai atsarginiai, pagrindė kaip ir viskas. Tai toksai mano tiek, kiek man reikės kelioniai, man tiek čionais visko turėtų užtekti. Gal kažką ir pamiršau paminėti, tai nebijokit, jeigu ją tikrai nepamiršiu, bet čia yra main dalykas, ko man tikrai prireiks.
kaip ten sakoma, jeigu kažką pamiršai, tai vadinamas netoks ir svarbus daiktas. Ai, beje, naujovė, truputį man, tai nusipirkau dėkliuką dronui. Dabar atrodys štai va šitaip. Dadam. Nes anksčiau buvo. Šitaip. Tai, ta prasme, skirtumas yra. Aišku, nėra taip gerai, kaip buvo pirmas modelis. Čia yra pirmas, čia yra antras. Tai, jeigu taip žiūrint be pultelio, tai dydis visai draugiškas. O su šito tai šiuo nėra ką lyginti tašiukų. Tai, pabandysiu prisisiūti, kad ar kažkas prisiūtų. Čia tokia guminė danga. Kažkas tokio kaip čia yra. Kad galėtum įsikišti pultelį ir va turėtų tokį vieną setą droną. Ta pati noriu pasidaryti su šitu reikalu. Nes, nu, blemačkai tikrai sutaupo vietos. Iš vokiečių užsisakiau. O to tašiuko nereikės man tysti su savimi. Tai va, turėsiu dronelį. Biški laidų. Kiekvieno Type-C po 2-3. USB Lightning. Irgi porą. Micro USB porą 2-3. Visų po 2-3 laidžiukus, kad turėti ir savo, ir kaip atsargai įsimėsiu. Nu ir sąlyginai, kaip ir viskas. Gal atrodo daug, bet žinau, kad kai pradedi paskui struktūriškai dėlioti, visokius tašiukus. Ai, va, dar saulės panelį. Pamiršau, netilpo jau. Diena. O kai tokius tašiukus pradedi dėlioti, tos daiktus, tai taip gražiai susikombinuoja, susikišai tas tašes ir visai padoriai gaunasi. Gal ko nepastebėjot, ko neimsiu į kelionę, tai yra mano Farm Apple. Tai taip, aš nelabai planuoju įsigaminti kelionį, todėl savo viryklytės ant dviratuko neimsiu. O kalbant apie maistą, tai dabar varysim ištestuoti Stanley termosiuką. Šį kartą ne arbatinį, o maistinį. Bus įdomu. Lengvas lauželis, romantikai. Čia prieš kelias dienas gavau šitą termosiuką iš gerduva.lt. Sako, prasibandyk, pasižiūrė, kaip kas, ar patinka, nepatinka. Pasakysi savo nuomonę. Ir čia taip pasidomėjau. Yra čia tokių įdomesnių faktų, va, gali 15 valandų karštų išlaikyti, aš nieko šalta, panašiai, bet mane labiausiai sužavėjo, kad net atlaiko speeding bullets. Ir netgi tornadai yra atgyvenęs 5 kategorijos. Ir tu būtų daugelis galvoja, nu kaip termosai tikrinami, nu, tai čia pažiūrėt, kiek karšto, kiek šito šalto maisto gali tų valandų išlaikyti ir panašiai. Bet jeigu einam apie speeding bullets, tai imkime serious stuff. Na, čia nėra kažkoks ypatingas ginklas, tiesiog orinukas, 7,5 džiaulio gale, jei neklystu standartiškai. Turiu biškį pulkelių, pasižiūrėsim, ar mūsų steliukas tikrai gali atlaikyti kulkas, bent tokias. Švino rockets. Pripažįstu, dabar ginklas nėra prišaudytas. Vadinasi, pataikyti yra tokia pati galimybė, kaip ir nepataikyti. Tiesa. Safety first. Cheers. Atrodo, pataikiu.
nepataikim, kaip ir sakiau. Šautuvas neprišaudytas, tai jisai biški dabar klišavoja. Todėl ir atėjau į mišką. Gotcha. Eim pažiūrėt. Kur pataikėm, kur pataikėm. Opa, geras. Wow. Einam, pasidėsim ant stalo. Tiesiai į tą tekstuką, kur 15 valandų gali kaštą išlaikyti. Biškiai dubo, bet iki prakirtimo dar visiškai toli. Ir šitas kulkos geresnis biškiai. Jos yra su tuo geležiniu ant galiuku, galiuku. Tai jos visai tvirtos šitas yra. Nu va. Atlaikė. Atlaikė. Nes galvoju, ką čia žiūrėti ant tuos testukus tokius paprastus. Jeigu jau rašo, kad kulkas atlaiko, tai ir testuojam. Nu, klasika pasilikau su tomatais, šprotai ir makaroniukai. Klasika. Tai dabar sakė, jie net pakūrė ant mano vardo Aurimas 10 nuolaidos kodą visiems Stanley, visai Stanley produkcijai, tai keep in mind, sakė spalio mėnesį. O šiaip ir taip dabar yra 30% nuolaida, tai ir šitos nuolaidos susisumuoja, tai dabar net galima 10% nusipirkti pigiau Stanley, tai keep in mind. Šiaip mūsų šeimyną daug metų naudoja, aš pats asmeniškai niekad neturėjau savo termosiuko, tai va, dabar turėsiu jau su pažymėta cool kelią. Nu, tai va, o, ir laužas įsidegė. Bet to ir užges. Šiaip super orelis. Reik pasmėgus tam paskutiniam bobos vasarom vakarais. O kas liečia mano turistinį įrangą, tai manau va, per ateinančią savaitę dvi jau pilnai susirinksiu savo visą komplektėlį. Dviratis jau bus paruoštas, reikės, kaip ir sakiau, gal čia naisko Lietuvoj. Nereikės, bet būtinai reikės prasimint su dviratuku. Ir bus pilnai pasiruošęs kelionį. Tik kol kas dar negaliu atskleisti kur ir kada. Nes yra faktorių, kurie ne tik nuo manęs priklauso, todėl ir nenoriu prisižadėti visko taip iš anksto. Nu ir kaip sakau, sėkmė mėgsta tylą. Tai aš pabaigiu valgyt. Jums gero vakaro ir darbingos savaitės. Čiau.